when I'm going boarding. Oh, oh. Labas rytas, labana, labas vakaras. Antradienis, dar viena diena. Ir pradedam, draugai, savo dienos epizodą. Jau kaip matote, viskas susitvarkęs, pasidaręs, užkandė šiek tiek. Aišku, ne tiek kaip visą laiką. Atsimenu rytais, kai atskeldau gerdau kakavo, arbatą, kavą, ten trys viename, kažkurį tai šitų. Ir valgydau kokius 2, 3, 4, 5 sumuštinius. O dabar, kai pradėjau grinai būti barakė ir panašiai, nustojau valgyti pusryčius. Nežinau kodėl, bet ir kavos beveik nebegeriu. Ir labai šiaip pastebėjau, kad mažiau valgau biškį. Nebadau, iki mama prideda belekiek. Bet taip kažkaip nušokom čia kažkokią keistą temą. Pabaigęs epizodą. Pasižiūrėjau The Walking Dead 8 sezono 3 seriją. Ką žiūri dar Walking Dead, sveiki. Ką manot apie seriją, parašykit komentarus, nes man tikrai buvo visai nebloga. Pabaiga buvo tokia, wow, tikrai patiko asmeniškai. Taip nustebino, nežiūrėjau. Paprasti, pabūnam dviese paskaitose, tada varame tikriausiai Akropolį įsikeisti zlotų į eurus, nes mama kai buvo Lenkijoje, kitė biškė pinigėlių ir liko į pilną zlotų, man jas atidavė, kad įsikeičiau. Tai va, šitą dalyką pasidarysime, tada filmą toro pažiūrėsime ir kaip ir viskas ties tais dalykais. Galbūt dar taip kažką nusipirksime, užeisime ar kažkas tokio. Tai va. Pasibaigė paskaitos. Taip telefoną garantinį ekspėjų nenešiu, dėl to, kad padu dėžutės automatiškai neradau ir garantinio talonėlį dar viską, nes dabar paskaičiau, ko reikia norint paduoti telefoną garantinį. Reikia talonėlio, čekio, ausinių, visų šitų dalykų ir dar dėžutė, reiškia, neprivaloma. Tai va, aš nei vieno iš šių dalykų neturiu, todėl šią savaitę turėsime telefoną. Taip dabar reiktų šiaip, manyčiau, varyti į Akropolį. Įdomiai atrodo, reikia išmokti net valdytis dar jo. Šiaip telefonas kaip gal ir nieko. Įdomiai žiūrisi šiaip. Kas man šitą telefoną tik tai stebina, tik kamera. 4K FPS, čia tai geras dalykas. Net per savo kamerą čia jūs sunku perteikti tą dalyką. Žiūrėjom iPhone 10, kaip šitą atrodė, visai įdomiai. Šiaip norėjau tiesiog pamatyti savo rankom, kaip jis atrodo. Atėjom į Sport Direktą dabar pasižiūrėti biškį. Batmanai visokie yra, a Dragon Ball nėra. Oi blogai. Jei atvirai, vis tiek čia jį paimčiau Note, sakykime, 8 vietoj 10 iPhone kažkaip geriau. Aišku, dabar jau apsimokėtų lauk 9, bet ne. Tu gali tokią turėt daiktą, bet neapsimoka už tokią kainą, bet šiaip geras. Geriau, kaip ir kalbėjome, taupyti kameroje ne tokiam dalykam, ne? Pradėkime savo Toro review, o tada matysime. Šiaip, iš tikro, filmas visai neblogas, ką galiu pasakyti, Marvel kūryba, fantastikos pusėje, žiauri didelis patobulėjimas, efektai nuostabus, dėl efektų tikrai jokio nusiskundimo nemačiau, viskas tobulai padaryta ties tuo. Aktorių parinkimas. Irgi neprikaištingas. Visi aktoriai parinkti tiksliai, taikliai ir kiekvienas tiko savo personažui. Žinoma, daug ir senesnių buvo, tai yra labai gerai ir įvėlė daug naujų, tai šis tobulą. Kadangi
kadangi aš Toro matęs tik pirmą dalį ir va dabar trečią, tai negaliu labai lyginti jų visų trijų, bet kitoks scenarius, kitoks, man tai ir patinka. Dabar smė, kai kitoks sužetas toks įvairesnis, visiškai nenuspėjamas, vos nesužetas, aišku, nu žinai, kad laiką didvį laimės, tai yra normalu, bet tai tiesiog kažkas naujo, ne tai, kad tiesiog kažkokia ta pati per tą patį istoriją, tai yra labai gerai, man dėl to patinka Marvel, nes atrodo, kad Marvel'e dirbo žmonės, kurie neįsisėmė niekaip, o tai yra gerai. Netgi traukia Marvel komiksų rašytoją šį filmą, tai irgi buvo žiauri geras poelgis iš jų. Tau nieko nenutiko. Kaip tu savo, kai žiauru, iššovė telefonas. Visur įtraukė visus filmus, tai yra labai gerai iš jų pusės, na, aišku, ir turėtų įtraukti dėl to, kad jis yra jų kaip ir pradininkas, ta prasme, nuo komiksų visų. 3D akinių nuspaudė biškį, čia kiek matote. Bet kalbant toliau apie patį Torą, tai aktorių vaidėjai buvo tikrai gera. Buvo vienas kitas gal toksai, bet jie kaip ir patys sakė, tai jie daug improvizavo ir daugiau įdėjo tų visokių jėkelių, ne tik rimto veiksmo siužeto, ta prasme, žiūri gerai jas užžaidė, kad tik viską pakeitė ir daugiau tokių bajerių visko, tik, prasme, tikrai buvo smagu žiūrėti ir gerą, ta prasme, žiūrėti. Tikrai siūlyčiau pažiūrėti šitą visą filmą. Režisierių darbas irgi buvo tikrai nepriekaištingai atliktas, operatorių darbas taipogi, viskas tikrai liuks. Iš 10, manyčiau, 8,9, kažkur tame tikrai vertinčiau drąsiai. Kodėl aš būtent tokias apžvalgas darau, todėl kad man žiauri jos patinka, ta prasme, man patinka kalbėti apie filmus ir panašiai. Ir kai jie mane palieka be žado kaip dabar, va, ta prasme, tiesiog neturiu labai pasakyti. Būna gerai. Aišku, būna atveju, kai turi žiauriai daug ką pasakyti iš gerosios pusės, tada šis tobula. Patinka su jumis kalbėti ir būti su jumis. Ar turi merginą, tai žinoma ne, ir tai gali pervesti prie tokių klausimų, kodėl. Ir su kuo šiandien buvai, ar vienas buvai, tai iškart galime atsakyti jums, tai vienas buvo. Į tą žaidimą nežinau, ar pasirengęs grįžti, ar ne. Bet tai yra dalykas, kurį negaliu tiesiog įveikti ir tiek. Toks dar pastebėjimas prieš pabaigą, vieną epizodą pavadini taip, kitą taip. Atvirai parašai, kad tiesiog net nežinai, kaip pavadinti tą epizodą ir automatiškai žiūri mažai ten visko, žodžiu, žmonės taip tiesiog ramiai pasižiūrėjo ir viskas. Toks dalykas yra, kad tiesiog man tai nepatinka dėl to, kad tas klikbaito žmonėms taip traukia, ta prasme nežinau. Dėl to ir lievai, nes šiaip viskas gerai, ta prasme, bet kai daug kas sako apie clickbaito, ta prasme, tu labai net neprasimuši. Ir kol kas, kai matome, taip ir yra. Moka, bet toks pastebėjimas žiūri geras. Jei susitiksime rytoj su kitu pizu, su kitais nuotykiais, prenumeruokit, siekit savo svajonį, niekada nepasiduokite. Mylėkite vieni kitus ir susitiksime rytoj. Atsiprašau, šiandien tokia paprastesnė diena, tiesiog tai yra tai, ką veikiau ir tai, ką nusilmavau. Iki. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Kliam gyvenimas yra tikrai gražus ir mes turime gyventi su tą frazę taip kiekvieną mielą dieną ir taip laiką judėti į priekį. Problem, kaip man sunku, jis nesivizduoja, ta prasme, aš dabar kovuoju su savim ir nežinau dėl ko, iš kur tas priešas atsirado. Kaip ten sakoma, kiekvienam lygi yra naujas priešas. Galvojam su jenim, eikš nelabai suprantu ir čiūri, todėl neknysiu jums protą, nes jie paskui man knysite protą ir įsigilinėsite, ne? Iki draugai.